Labas rytas žmonės. Tai ką, šiandien mes turim poilsio dienelę. Ir šiandien mes ką, mes gaminsime blynus. Blynus darysime su bananais. Tai dabar tešlą susiplakėm, čia kol kas pienas, kiaušiniai, druska ir cukrus. Bersim miltus ir vandenį. Tai parodysiu, kaip gausis blynai. Ir jo. Tai va, štai toks mūsų galutinis variantas. Dar užsidėsime medaus. Ačiū, kad žiūrėjote ir buvot didžiai virtuvėje. Ir susitiksime po poilsio treniruotėse. Tai ką, sveiki, esame pirmoji treniruotė šiandien. Darome laisvą stilium. Ir šiandien jau saulytė išlindo. Labai faina. Pats oras nėra labai šiltas, bet ant saulės galima su trumpom rankovėm slidinėti, tai kaip ir normaliai. Nu ką, baigiam treniruotę. 2 km yra. Valandą trampą važinėjom. Ir einam dabar pėsčiom ir basom iki namų. Nesau, kaip garsiai idėja. Nespėjau net nufilmuoti. Jo, žodžiu, išsiaiškinau, kad čia tipo testuoja dėl ugnies išsiveržimo tipo, dėl gaisro. Tai kiekvieną šeštadienį jie testuoja. Šiaip ten buvo žymiai garsiau, net eiktų savo, gavau iškart daryt duris, bet norėjau nufilmuoti. Iškart ieškau kur kamera, tai tiek ir spėjau nufilmuoti. Visi šiandien buvo intervalų diena. Ir klasikos intervalus dariau ir buvo tikrai sunku prie tokio aukščio pirmą kartą daryti. Laktato 4 laikyti nepavyko, gal nebent pirmam rate. Ratas gavos 2,1, pirmą pravariau gal per 6 tram, o geriausias buvo per 5 tram 7. Jo, tai pulsas ir iki 190 pakilo, tai tikrai ne 4 laktato. Bet reikėjo biškį prisiminti, kaip greit važiuoti. Tai va, sutikau Vytautą ir noriu paklausti, kaip jiems sekasi treniruotis Austrijai. Antrą dieną dar. Antrą dieną. Gerą išvadą negalim daryti, bet normaliai. Gerai, Austrijai tai gerai, tai... Okay. Tai, ne, viskas liuk, tai pirmas dienas sunkios. Man vis laikom sunku pirmom dienom, bet važiuoja ir viskas. Supratau, ačiū tau ir geros treniruotės. Tau irgi. Tai ką, atvažiavo ir biatlonų vyrų rinktinė pasportuoti į Austriją. Tai labai faina pamatyti, kaip Lietuvos biatlonų rinktinė ruošiasi ir sportuoja. Tikrai matosi jų rezultatas ir aukštas lygis. Tai labai džiugu ir motyvuoja sportuoti ir mane. Pavėktų savo. Ką tik po treniruotės pirmos. Viskas šlapia. Bėgom per didžiausią lietų. Šitas tai kiaurai šlapias. Nu, maika dar. Štai tai atrodo. Nežinau, matos. Sušalą, sušlapę. Darėme imitaciją.
žingsnį. Į kalną 1:10 ar 1:15 gavos. Tai ką, va, viską pasidžiojam ant gyvatuko. Tai džiūsta. Ir ką reiks tempimus padaryti viduj. Tai parodysim. Tai tokius ratukus reikia užsidėti, nes darysime greičio treniruotę. Ir tai ratukas yra greitesni guoliai, tai jo, dėl to dedame ir kitus ratukus ir guolius. Tai va. Tai va, užsidėjome tos ratukus greitus. Kai yra ratukas ir yra 2 guoliai. Ir tarp 2 guolių turi būti vidury toksai, kuris laiko jos, kad tik guoliukai suktųsi. Tai kadangi jų nėra, bandžiau ir guolius išmušinėti ir visą kitą, tai nieko nepavyks. Bet išsidėt pavyko jos. Suktis sukasi, nepriveržiau maksimaliai, kad jie plamai suktųsi šiek tiek. Tai žiūrėsim, kaip gausis. Susitiksim per antrą treniruotę. Nereikia. Įgaga, neateina. Be šansų, sako. Tai ką, padarėm pirmą treniruotę šiandien, laisvą darėm, pagreitėjimus, savijauta prasta, sunku kažkaip, pulsas vis dar labai kyla ir vakar su greitais, kai pavažinėjom, tai šiandien labai sunku buvo su lėtais važinėt. Dabar va, antros treniruotės nedarysim, pailsėsim, pabiškai daiktus krausimės, rytoj ryte išvažiuojam į Italiją, tai va.